Treneri, jūsų komanda pagirtinai kovojo didžiąją rungtynių dalį. Kaip pats vertinate rungtynės savo auklėtinių pasirodymą? Vertint niekada negali gerai, kai praloši. Rezultatas neigiamas, toks ir vertinimas neigiamas. Dalį Deividas Loganas buvo tarsi savo šešėlėje, pelnė tik 6 taškus, tačiau būtent jo ta sėkminga atkarpa ir nulėmė rungtynių baigti. Na, jis yra aukšto lygio žaidėjas, jis gali įmesti. Mes tai žinojom, kad jis gali pasimti žaidimą ant savęs, bet man nesuprantama, kai žaidėjai negali vienos baudos padaryti, kai mes turim tik tai vieną baudą komandinę ir mes galėjom tą numušti tempą, bet išėlės jis 4 kartus ar 5 ten nemės ant savę padarė. Nespėjom, negalėjom nei apsiginti, nei subaudoti. Atkarpomis išaudavo Derikas Lau, Osvaldas Olisevičius sužaidė puikiai pirmąją rungtynių dalį, trūko papildomų krepšininkų indėlio? Nu, aš nepasakyčiau, tai trūko, mums paprasčiausiai trūksta, kaip prieš imant Lietuvos rytą jėgos po krepšių, nes viena prie laimėjimo priežasčių tai atkovoti kamuoliai, ir paėmė po mūsų krepšių beros 18 kamuolių, 17 kamuolių. Čia viską tai pasako, nes jie turėjo 17 papildomų atakų.